Sveiki, čia Ramūnas iš atmerkakis.lt. Ir šiandien specialus interviu, kuriame svečiuojasi pas mane bent jau. Čia pas mane, sakau, namuose. Ne namuose, esam Skybare su Andriu Mamontovu. Ir įdomus toks faktas vienas, kodėl būtent šita diena, šitos dienos laukiau apie 6 ar 7 metus, turbūt net 7 metus. Ir noriu parodyti, kodėl būtent. Yra tokie žodžiai, kuriuos paskaitysiu ir turbūt suprasit, kodėl. Tai yra, kad žodžiai tokie yra. Jei žemė po kojams senai praradai, jei gėlės nuvyto ir dega namai, jei neturi žodžių, nes nėra kas klausys, tau lieka tik viena, atmerkti akis. Ir turbūt pagrindinis stulpelis, dainos pabaiga yra atmerkti akis, kai nebesišvies, kita išeitis, atmerkti akis ir pakelti akis. Tai pažiūrėjau, 2008 metais buvo registruotas domenas atmerkakis.lt ir būtent pagrindai šitas domenas atėjo ir būtent ką aš dabar darau yra tik dėl to, kad ta daina iš tikrųjų man labai tuo metu stipriai paveikė. Ir kodėl aš šiandien su Andriumi esu ir kodėl aš noriu jį pakalbinti, dėl to, kad turbūt žinot istoriją, kai tikrai klojau po pasaulį, ieškojau savęs, bandžiau atrasti, nežinau, ką aš noriu daryti, kaip ir jūs, daugelis iš jūsų. Ir atėjo toks momentas, kai tam tikrus dalykus pasimokęs ar tam tikrus principus supratęs, pradėjau regėti visai kitaip pasaulį. Ir ką labiausiai pastebėjau, tai yra, kad ta pati žinutė, kuri tiek, sakykime, tiek mokytojų, tiek įkvėpėjų, tiek dainose, tiek ir Andriaus muzikoje, pradėjau pastebėti labai, kad yra daug, daug, daug informacijos, kurią ne tik tai gali paklausyti ir geriau pasijaus, bet iš tikrųjų gali panaudoti, nes jinai šviečia ateitį ir galbūt kviečia į savo svajones, kviečia pasiekti tikslų. Tai dėl to labai noriu pakalbėti iš tikrųjų su Andriumi apie tai ir jums parodyti, iš kur ateina tas įkvėpimas, iš kur, kokios tos žinutės yra ir kaip jūs galite lygiai taip pat panaudoti jas. Ir Andrius turbūt pasakys daugiau apie tai, iš kur visą tai ateina pas jį. Tai labas, Andriu. Labas. Ačiū labai, kad sutikai. Ir, žinai, aš esu susirašęs, esu labai daug dainų, tekstų, kurie, nu, prasme, aišku, žinai, jeigu eičiau, turbūt rastume daug panašumų, bet nuo pagrindo, pagrindinė, žinai, žinutė, ką aš norėjau paklausti tavęs, iš kur būtent pas tave ateina, sakykime, galbūt ne tai, kad ta daina ar ta tekstas, bet iš kur pas tave, kaip tu galvoji, ateina tas įkvėpimas pats, kad kiek aš girdėjau vakar interviu, žiūrėjau su pasivaikščiojimas su Andriu Mamontovu, ir ten sakyk, kad pirmiausia dažniausiai ateina pas tave muzika. Atsiranda muzika, tik po to kažkaip tai žodžiui? Jo, todėl, kad žodis įgauna prasmę, kai jisai, šiaip vienas žodis, dažniausiai jisai prasmės kaip po tokios neturi. Žodis įgauna prasmę, kai jisai yra šalia kito žodžio, kai jis yra sakinyje, arba jisai skamba kažkokioje erdvėje, arba situacijoje. Tai muzika yra tai, kas sukuria atmosferą. Ir toje tos dainos, ten tos muzikos, melodijos, harmonijos atmosferoje, tas žodis kartais vienas gali gauti netikėtai kažkokią visai kitą prasmę, negu kad, štai, apskritai jis gauti kažkokią prasmę gali, negu kad jis būtų vienas tyloje kažkur iš vis be jokio konteksto. Tai muzika atsiranda pradžioj, jinai, muzika yra daugiau tokia, kažkai tai tokio žodžiais nenusakomo jausmo, kažkokia išraiška, kažką muzika išreiškia, kažkokia tai būsena, nuotaika. Ir tada toje būsenoje ir nuotaikoje, tada joje norisi pasakyti kažkokius žodžius, dėl to tekstas atsiranda. Vėliau man, principe, muzikos nuotaika padiktuoja kažkuria prasme žodžius ir dainos, netgi dainos tema kartais padiktuoja. Žodžiai iš viso yra sugalvoti žmonių, ne? Ta prasme, kalba, kad mes susikalbėtume. Tai realiai, kadangi žmonės, aš taip jaučiu, kad žmonės susikoncentravę, ką reiškia kalba, ką reiškia žodžiai, jie pamiršta, kad nu, kalba tik tai yra būdas išreikšti, ką tu jauti. Ne? Tai ta prasme, kiek suprantu, tu pirmiausiai pradi jausti tam jausmui atsiranda kaip ir muzika. Ne visada. Aš kartais tiesiog imu gitarą į rankas, groju atsitiktinės natas ir staiga randi kažkokį vieną ar kažkokį
ritminį pasažą ar kažkokį tai randi kažkaip netyčia, kartais sugalvoji, kartais galvoji skamba, tu tik tai perkeli. Kartais tiesiog va, taip grodamas eksperimentiniu būdu aptinki, kad va, tie du akordai ar tie trys akordai, jie tau patinka, kaip jie skamba vienas paskui kitą ir tada tu juos pradedi sukti ratu, tada ir žiūri, kur tai tave toliau nuves. Kartais iš karto atsiranda žodžiai, iš karto su melodija. Kartais sugalvoji melodiją, harmoniją, visą dainą, muzikinę struktūrą sugalvoji, tik po to jau rašai žodžius tai dainai. Tai čia nėra vieno kažkokio tokio dalyko, kažkokio vienos formulės, ir jos niekada ir nebūna. Mes dažnai žmonės kažkaip bando atrasti ten sėkmės formulę ir ją pritaikyti, bet dažniausiai tai neveikia, todėl kad mes kiekvienas turim rasti savo formulę, savo receptą. Svetimos formulės ir svetimi receptai mums gali būti tik tai pamoka, gali praplėsti mūsų žinojimą, gali leisti mums pažvelgti į kai kurios dalykus iš kitos pusės, bet kai mes kažką darom savo kažkokį, tai nežinau, ar kūrybą užsiemam, ar verslą ten, ar nesvarbu, ką bedarytumėm, sėkmė mus lydi tada, kai mes randam savo būdą, kaip mes tą dalyką darom, per savo prizmę. Tai tu prieš tai sakei, iš kur tas įkvėpimas atsiranda, tai yra kažkoks. Vėlgi, aš nemanau, kad tai kažkaip iki galo įmanoma paaiškintas, kaip tas kažkokia eilės tvarka dalykų, na, ją galima atsekti. Dažniausiai būna, kad tu gyveni, tu kaupi įspūdžius, tu išgyveni kažką, tavyje kaupi, tu stebi pasaulį, stebi gyvenimą, tavyje kaupiasi kažkokie įspūdžiai, kurie po kažkurio laiko, jie prašosi būti kažkaip išleidžiami. Tai įvairių žmonės įvairiais būdais tą save išreiškia, vieni ten per kažkokį darbą, per kažkokią veiklą, tie kurie užsiema kūrybą, jie tai išreiškia per kūrybą. Tai tik tai tas įkvėpimo momentas, tai būna kažkas, kas kažkoks turbūt sukrėtimas kažkoks tai. Ar nebūtinai blogąją prasme sukrėtimas. Ar tu pamatai kažkokį tai kino filmą, ar išgirsti muziką, ar kažkas pasako kažkokią frazę ir tas atidaro tas duris, iš kurių išeina tai, kas tavyje susikaupia. Ir tai pavirsta ten daina, paveikslų, ar ten, nežinau, choreografijos spektaklių, ar dar ko nors. Tai tas įkvėpimo momentas, tai yra kažkoks impulsas, kurį tu gauni iš išorės. Bet iš tikrųjų niekada nežinai, iš kur jis ateis. Niekada. Jeigu žinočiau, už kur ateina įkvėpimas, aš toj vietoj vis laik ir būčiau, bet čia būtų labai paprasta, bet taip nėra. Tame visa ir magija, tu niekada, nežinai, kartais lauki kelis mėnesius, kol staiga randi pirmą naujos dainos eilutę. Kai kuri daina tiesiog, tai yra intuityvus visiškai dalykas. Aš ne šitoj vietoj, aš protą pajungiu vėliau, kai jau yra kūrima dainos aranžuotė. Jau kaip galvoji, koks turi būti, kokiais instrumentais turi būti atlikta daina, tai ten toks jau pusiau intuityvus, jau bet pusiau ir protinis darbas. Ta prasme, tu galvoji, kaip išspręsti tos dainos ten tą. Čia jau eina tie skilsai, vadiname, ne, kurių. Jo, o kai kuri daina, tai nėra jokio, tu tikrai negalvoji, kaip čia padaryti, dar kokio aš čia kokios kombinacijos dar nedariau, tikrai taip, apie tai negalvoju. Būna, kad tu kažkoks atsiranda motyvas ir tu supranti, kad jis tiesiog jau labai labai panašus į tai, ką tu darai, tai tu tik tai kartais gali ten kažkiek taip suimprovizuoti, kad jisai, jeigu jis tau patinka, tai šiek tiek jį atskirti nuo kažkokios tavo senos dainos, kad tai nebūtų visiškai jau panašu. O iš principo tai yra intuityvus visiškai procesas. Daugelis žmonių, žinai, galvoja, kad aš kažką tai turiu tokį unikalaus pristatytą, ne, unikalaus padaryt, kur žmonės dar niekada nematė, niekada girdėjo. Tai, kai užsikrauni ant savęs tokią atsakomybę, vat, jeigu taip galvoji, tai tau nieko neišeis. Jeigu galvoji, kaip čia dabar man būti tokiu unikaliu ir nieko nepanašiu, tai nieko neišeis, iš vis nieko, tu nepajudėsi iš vietos dažniausiai, aš taip manau. Bet jau kaip aš kaip bandžiau taip karštai galvoti, ką čia to, kad dabar sukūrus kažką, ko nėra, tu to negali padaryti. Tu gali daryti tik tai,
ką leidžia tavo kažkaip natūraliai turimos savybės, tavo kažkokia, nežinau, tai kas tau duota, tavo kažkokia vidiniai, išoriniai duomenys. Tu geriausia, ką tu gali padaryti, išnaudoti tai maksimaliai, kad iš tikrųjų, kai rašau dainą, aš galvoju apie tai, ką aš noriu pasakyti. Aš niekada negalvoju, kaip tenai, nežinau, kaip, ar čia bus labai originali daina, niekada negalvoju. Aš galvoju, ką aš noriu pasakyti, kažkas manyje vat, šiuo momentu vyksta, aš kažką noriu išsakyti, aš stengiuosi susikaupti tai, ką aš noriu išsakyti ir tai užrašyti į žodžius. Mes bandom į kažkokią taisyklę įdėti. Nėra taisyklės. Tai yra tas intuityvus procesas, jis yra, tai nėra bet kas, bet tu tiesiog, tu išlaisvini savo natūralias savybės ir leidi joms veikti. Ir jos veikia. Ta prasme, aišku, tu dalyvauji tame, nėra, kad tu čia kažką beleką darai ir čia gimsta šedevras. Tu dalyvauji tame, tu esi tas dirigentas, kuris diriguoja. Bet kai kuriem dalykam tu leidi laisvai per save pasireikšti. Kodėl dažnai aš tai sakau, nes aš kadangi konsultuoju daug žmonių ir būtent padėti galbūt noriu tiems, kurie turi svajonės, kurie nori kažką gyvenime pasiekti, bet vis sustrigia dažnai toj vietoj, kur maždaug jie nori, galvoja, kad kažką tai išgimdyti, jie turi atsisėst, susirašyti vos ne planą, kaip jie visą tai gims. Kartais tai padeda, jeigu mes kalbam apie kažkokį taip, nežinau, būtent planą, tikslus, kartais mes mūsų supa tiek daug informacijos, kad mes joje esam pasimetę. Anksčiau, kai nebuvo tokio informacinio lauko, tiek televizijos kanalų, interneto ir tų visur, mes kiekvieną sekundę visur matom reklamą, mūsų dėmesį visą laiką aplinką siekia patraukti. Mes, mūsų mintis išsimėčiusios ir tam, kad kažką kartais reikia paimti ir susirašyti, ko aš noriu. Kartais žmonės nežino, ko jie nori. Tai tada reikia, susirašyti, ko aš nenoriu. Kai nežinai, ko nori, tu dažniausiai tikrai žinai, ko tu nori. Tai kartais per kitą pusę galima atfiltruoti ir kažkaip išsi... Aš esu kelis kart bandęs, tai vat, yra tokie momentai gyvenime, kada tu esi tokiam pasimetime, bet tai čia ne apie kūrybą. Ta prasme, kai tu šiaip galvoji, ką aš toliau darysiu, ką aš toliau veiksiu, tada kartais tas paprastas būdas susirašyti, ką aš norėčiau, kokie mano ten svajonės, kokie tikslai, ko aš nenorėčiau, kitą dieną atsiversta sąrašą ir išbrauk nereikalingus punktus, tol kol liks tai tas, kuris yra svarbiausias tau. Ir tada, jau kaip priėm, tada kitas etapas yra priimti sprendimą. Kai tu jau išsiaiškini, ko tu nori, tas yra svarbiausias momentas. Priimti sprendimą ir kai tu priėmėjai sprendimą, nebesiblaškyti daugiau. Ta prasme, tada jau, kai tu turi savo numatęs tikslą, tada reikia į tą tikslą eiti, nebesimėtyti. Žinai, tu pradėjai pakankamai nuo jaunų dienų, ne, klausyti pagrindę savęs, ne. Tu atsimini tą būtent, mažiau kreipti, ką kiti kalba, ką kiti sako. Turiu minį, kaip tau reikėtų elgtis arba ką tu turėtum daryti, nes kiek suprantu dažniausiai, ką tu darai, bent jau, žinai, karjeros tavo, jeigu jie vis tiek gavosi, kad eidavai dažniausiai netgi prieš, minė, eidavai prieš. Jo, bet tai nereiškia, kad nesvarbu, ką kiti galvoja. Tai visada kiekvienam žmogui svarbu, kaip atsiliepia. Bet tai svarbu dažniausiai po to, sakau, to momentu, kai, jeigu mes vėl grįžtum prie kūrybos, to momentu, kai vyksta dainos kūrimas, aš to momentu, jeigu aš galvočiau, ką apie tai galvos kiti, aš neparašyčiau tos dainos. Tiesiog man tai trukdytų susikaupti į pagrindinį, fokusą, sutelkti į pagrindinį mano tikslą, į dainą, į tai, ką aš noriu pasakyti per ją. Tai, kas atsitinka, tai tu ir sukuri tai. Viskas turi pasekmes, viskas, ta prasme, absoliučiai. Viskas yra mūsų pačių veiksmų, minčių, mūsų pačių padarytų žingsnių pasekmes kažkokios. O tai įtakoja šiek tiek rytų filosofija? Labai įtakoja, nes žmonės dažnai rūpinasi dėl to, kas nuo jų nepriklauso. Ir kaip paleidinė, turbūt pradėjo keistis tavo pasaulyje. Aš paskui pradėjau, kariuomeniai parašiau kruodai, aš tą laiką atgal tai nepaleidau.
Aš tikrai jisai net netikė, kad jisai meluoja. Jisai meluoja pats savo toks žmogus, jisai meluoja pats savo. Jeigu tu iš tikrųjų bėgi tuo dalyku, tau tikrai nesvarbu. Tai tuo metu, kai tu tą dalyką darai, tu tuo degi, tu tikrai negalvoji nei apie rezultatą, nei apie pelną. Tau svarbus procesas, ne rezultatas. Aš dažnai gaunu laiškus iš kokių nors jaunų muzikantų, kurie sako, Andriau, kaip jums išgarsėti, kaip jums prastumti savo muziką, ten, nežinau, kažkur. Kad jų... Tai atsakymas, mano atsakymas visada yra tas pats ir jis yra labai paprastas. Žmonės kažkaip tada pradeda siekti to. Bet kad tie žmonės uždirba tos pinigus nesiekdami to, o darydami tai, kas jiems patinka, kas yra jų.